Sveiki vyrai, noriu Jūs pakviesti į vyrų stovyklą Ultra Vyras 2020. Ir ši stovykla yra unikali tom, kad mes 3 dienas plauksime Nemuno upe, visas veiksmas vyks ant plausto. Yra tik tai 10 vietų ir šita stovykla vyks tik vieną kartą per metus. Tai paskubėk, nuorodą aukščiau arba žemiau ir gausi daugiau informacijos. Mes stovykloj turėsim laužą, gyvą muziką, maistą, paitarę, sportą ir dar daug įvairių transformacinių dalykų. Dabar šiek tiek apie mane. Aš vardu Edgaras, turiu nuostabią žmoną. Mes abu kartu auginam 2 išmintingus sūnus. Aš asmeniškai užaugau be tėvo ir pas mane paauglystėje atsirado destruktyvūs autoritetai, kadangi man buvo reikalingas pripažinimas, aš nusekiau jų keliu ir ilgus gyvenimo metus kankinausi. Atsimenu, sulaukęs 25 metų pasiekiau savo visišką dugną ir nusprendžiau keistis. Supratau, kad aš noriu gyventi pilnavertį gyvenimą. Tada prasidėjo knygos, seminarai, mokymai, webinarai, stovyklos. Ir pirmiausia, viską, ką išmokau, aš pradėjau dalintis su savo tuometinė aplinka. Ir iškart likau nesuprastas. Ne tai, kad nesuprastas, bet išjuoktas. Iškart stop, atsimušiu į sieną. Ir puikiausiai atsimenu tą momentą, kai aš vėl pradėjau jaustis vienišas. Vienu metu net nebeturėjau su kuo bendrauti. Užvirė viduj tokia dvikova vėl vidinė, kad viena pusė norėjo grįžti į tą destruktyvų kelią ir būti pripažintų ten, o kita pusė norėjo tiesiog tvirtai atsistoti ant kojų ir ramiai bei laimingai gyventi. Tada atėjo toks aha momentas, taigi turi būti tokių pat vyrų kaip aš, turi būti tokių vyrų, kurie eina savigdos keliu, turi būti tokių vyrų, kurie nori padaryti kažką daugiau su savo gyvenimais. Prasidėjo vyrų stovyklos bendruomenės susibūrimai, tapau Satori vyrų klubo vadovu. Pasirodo, vadovo pareigas atlik buvo sunku, kai vis dar nebuvau pašabojęs savo vidinių demonų. Tačiau tada prisiėmiau 100% atsakomybę ir priėmiau sprendimą, įsipareigojau, kad aš pakeisiu savo ribojančius įsitikinimus, ištrinsiu iš savęs visas destruktyvias programas ir man pavyko tai padaryti, aš save esu visiškai transformavęs. Tai kviečiu ir tave į stovyklą, jeigu tu nori gyventi pilną vertį gyvenimą, jeigu tu nori save transformuoti, jeigu tu nori padaryti su savo gyvenimu kažką daugiau, jeigu tu nori ištrinti savo ribojančius įsitikinimus, stovykla yra tau, tai kviečiu atvykti, prisimk absoliučią atsakomybę, 100%, ir atvyk į stovyklą. Tik 10 vietų, tik vieną kartą per metus susitiksim ten.